Sveiki atvykę, tai pirma Masters of Calm festivalio diena. Pasižiūrėkime, kaipgi viskas atrodo. Tai eime pasižiūrėti žemėlapį. Atvykę į festivalį jūs surasite šį žemėlapį. Pažiūrėkim, kurgi jis mus nuves. Eldorado tai tokia vieta, kur vyksta daugelis festivalio praktikų ir užsiėmimų. Pasižiūrėkime, kas vyksta šiame Eldorado tipyje. Nuo pat ryto pradėjo atvykinėti pirmieji festivalio dalyviai. Jie turėjo laiko įsikurti, apsižiūrėti. O tada, išklausę renginių pristatymų, jie išsirinko savo įdomias paskaitas. Ir seminarų buvo įvairiom temom. Nuo temų apie santykius ar asmenybės archetipus iki ekstremalių išbandymų kūnui ir protai. O po to buvo ugnies ceremonija, kuri dvasingumu pripildė kiekvieno žmogaus širdį. Jau patį pirmą vakarą Afrikos būgnų meistrai pavertė gyrę šokio aikštelę. Jie sukūrė nesustabdamą ritmą, kuris pakrovė žmonės energiją ir įkvėpimus tam, kad švęsti savo gyvenimą. Po aktyvių dienos veiklų ežeras tampa ta dovana, kuri padės atsigaivinti ir pasikrauti naujų jėgų iš gamtos.